pradeda mūsų komiteto posėdį. Pirmas klausimas Lietuvos Respublikos vyriausybės 2019 metų veiklos ataskaita. Mes pagal savo kompetenciją svarstom veiklą užsienio politikos ir krašto gynybos srityje. Aš paprašysiu pirmiausia krašto apsaugos ministrą Karoblį išsakyti savo mintis, nežinau, kad jums laukia dar kito komiteto posėdis. Prašom. Jo, labas rytas visiems, ačiū, kad svarsto šios klausimus, taipogi klausimai šiandien bus ir sutarties su Danija ratifikavimas, bei oro erdvės. Bet čia bus viceministras Umbrasas, bus tais dviems klausimais. Gerai, dėkui. Bet, žodžiu, jeigu žiūrėti apie veiklos ataskaitą, tai 2019 metai krašto apsaugos sistemai, kaip ir visai Lietuvai, buvo sėkmingi metai. Ir toliau, manau, kad buvom stiprus ir tvirtėjom NATO, gynybos politikos ir tie, taipogi ir Europos Sąjunga. Bet tikrai nemažiau buvo, manau, kad ir kiti pasiekimai, tai yra ir tolesnis sąjungininkų dalyvavimas, buvimas Lietuvoje, karinis rengimas ir kariuomenės modernizacijos tęsinys, kas irgi vienas iš turbūt esminių ir prioritetų. Ir taip jau gavosi, kad pernai buvo pirmi metai, kai buvo Lietuva pasiekė 2%. Sakykim, matematiškai ir bendrai nuo bendro vidaus produkto gynybai, bet buvo politinė valia už 18 metus, bet, kaip sakant, prognozės buvo optimistiškesnės, negu rezultatai buvo optimistiškesnė ekonomikoje, negu jankstesnės prognozės, taip kad mes esam, manau, kad tvirtai šiame klube. Galų gale, aš manau, kad kolega Linas irgi šnekės, tai galbūt yra NATO summitas, kuris turbūt irgi vienas iš vainikuojantis buvo. O jeigu kalbėti apie pirkimus ir modernizaciją, tai vėl yra pasiekta 38% nuo viso gynybos biudžeto yra modernizacijai. Tai yra didžiulis procentas, tai yra nebūtinai turi būti procentas, bet na, realiai tie procentai yra tęsiasi. Modernizacija yra pagal patvirtintus yra planus, aišku, ta finansavimo aspektai jie susiderins, susinevėliuos, kai padidės su nauja technika jos išlaikymo kaštai. Toliau kitos rytis, tai yra, manau, kad sėkminga komunikacija ir visuomenės pasitikėjimas, kariuomenės, tiek suvokimas apie grėsmes, konkrečiai Rusijos grėsmes. Neblogas yra lygis, manau, kad žmonių procentas yra tiesiogiai pasiruošusi tiesiogiai dalyvauti krašto gynyboje, ginti tėvynę. Na ir manau, kad ir na, tolesnis vystymas yra būtent ir tokioje srityje kaip ir kibernetinis saugumas vėl judėti į priekį. Na, manau, kad visais šiais parametrais mes na, judėjom ir toliau į priekį. Ačiū labai. Tai dėkoju ministre. Ar turit klausimų ministrui? Nematau. Neturit? Tai dėkojam, linkim jums sėkmės ir kitam komitete, kur debatai vyksta karštesni. Prašom dabar užsienio reikalų ministras apie veiklos ataskaitą už praeitus metus vyriausybės. Dėkuoju, krašto apsaugos ministras. Ačiū dar kartą, labas rytas, su kuo nespėjau pasisveikinti. Tai irgi pamėginsiu gal ne viską, bet kai kuriuos aspektus. Tai strateginiai tikslai buvo vykdomi per dvi programas, kuriom įgyventi panaudota apie 800 milijonus eurų. Iš panaudotų lėšų didesnioji pusė, apie 61 milijoną buvo panaudota diplomatiniam atstovybėm, konsulinėm įstaigom, atstovybėm prie tarptautinių organizacijų, specialių misijų veiklai užsienyje ir išlaikymui šitų misijų. Na, tam tikri horizontalūs kriterijai visada yra ir tam tikras visuomenės nuomonių atspindėjimas, tai pagal jį taip pat įvertinam, teikiam, kaip sakyti, kaip priimam domėn, jo vertinamas ministerijos veiklos efektyvumas, siekis užtikrinti gerą visuomenės nuomonę apie atstovavimą Lietuvos interesams tarptautinėje bendruomenėje. Tai Vilmorus čia atliko apklausą ir jų duomenimis 40% Lietuvos gyventojų mano, kad Lietuvos interesų
tarptautinė bendruomenė gyvenimas yra užtikrintas. Palyginimui pasakysiu, 18 metais rodiklis siekia 304%. Tai čia yra stiprus padidėjimas. Na, svarbių prioritetų išliko ES politikos viešinimas, viešoji diplomatija, Lietuvos piliečių tikėjimo europinėmis vertybėmis, stiprinimas ir pagal Eurobarometro 19 metų lapkričio mėnesį atlikto tyrimo duomenis gyventojų pasitikinčio ES veiklas skaičius išlieka labai aukštas, tai 66%, vienas aukščiausių ES. Vėlgi palyginimui yra išaugęs nuo 18 metų, kur buvo 65%. ES vidurkis yra 43, čia pasakysiu palyginimui vėlgi. Užsienio reikalų ministerijos koordinuotos komunikacijos kampanijos Lietuvos narystės ES 15 metų sukakčiai paminėti taip pat vyko labai intensyviai visose atstovybėse ir taip pat Vilniuje be abejo. Na, saugumo stiprinimas, tam tikri aspektai čia persidengia ir mūsų bendros pastangos yra ir su krašto apsaugos ministerija, tai daug ką kalbėjo ir kolega Raimundas, aktyvi veikla NATO, interesai atstovauti vėlgi Londone vykusiam viršūnių susitikime, Vašingtone ir Briuselėje ministrų lygio konsultacijose, pratybos. Na, svarbu, kad stiprinama toliau ir labai matomai ir ženkliai strateginė partnerystė su jungtinėm valstijom, suorganizuota apie 20 aukšto lygio susitikimų Vilniuje. Norėčiau išskirti, kur didelė dalimi diplomatų pastangų dėka iš tikrųjų buvo surinktas JAF ir Europos energetikos forumas. Apskritai atsiradas tas formatas Baltijos valstybės su JAF, tai iš tikrųjų prasidėjo nuo Lietuvos ir JAF glaudžios partnerystės ir tada be abejo natūraliai įsikūnijo į Baltijos valstybių ir JAF tokį formatą. Ir nuo spalio mėnesio dar, kas svarbiausia, pasiekimą reiktų pabrėžti, kas iš tikrųjų palyginus ir su mūsų kaimynais. Čia daug kam buvo pastebėta, kad Lietuvoje dislokuotos rotacinės jungtinių valstybių pajėgos daugiau negu 500 karių su sunkiaja sausumos technika. Tai mūsų irgi bendro darbo tokio, kaip sakyti, rezultatas apčiuopiamas ir matomas. Santykiai su didžiosiom ES valstybėm. Vokietija, Prancūzija, Jungtinė karalystė įvyko 19 aukšto lygio vizitų, tai čia prezidentai, ministrai, formatai taip pat 3+1, su Lenkija 16 aukšto lygio vizitų, nesikartosiu dėl aspektų įvairių, nes taupant laiką visi puikiai žinom, kad jisai visą spektrą praktiškai apima mūsų santykių pastarojų metų ir tikrai išgyvenom tokį pakilėjimo laikotarpį. ES politikoje, tai vėlgi, na, mūsų pastangos turbūt vėlgi išsiskiria iš ES šalių narių veiklos ir tikrai ypatingai stipriai stengiamės dirbti, ypatingai, kad ir būtų pratestos sankcijos, kaip žinia. Ir jos yra pratestos vėl eilinį kartą, nepaisant viruso, nepaisant įvairių skeptiškų komentarų, vis tik tai dėka ir diplomatų intensyvaus ir nuoseklaus darbo. Tai vėlgi visur, kur tik įmanoma, dokumentuose pabrėžta energetinio saugumo svarba, tai irgi norėčiau išskirti. Na, spalio mėnesį vadovų tarybos išvadose įtvirtinta Lietuvai ta itin aktuali nuostata, kad trečiose valstybėse esantis renginiai ir tame tarpe brandoliniai turi atitikti aukščiausius tarptautinius aplinkos saugos standartus. Aktyviai veikla Brexit klausimų. Parlamente puikiai pamenam, kad buvo priimta 19 įstatymų 202 pataisos ruošiantis Brexito įvairiam variantam. Tai čia irgi buvo didelis koordinacinis darbas visų institucijų, ministerijų. Rezultatas buvo pasiektas po to balsuojant ir priimant sprendimus Seime. Na, sakysim, ekonominė diplomatija, vėlgi, jeigu taip išskirti, tai Lietuvos įmonių pajamos padidintos, aišku, čia ne vien diplomatų pastangų dėka, tačiau vis tiek mūsų irgi aktyvi veikla tiek ir Briuselyje, tiek ir su kolegomis, formuojant bendrą Europos Sąjungos prekybos politiką, tai tas irgi susijęs su laisvos prekybos tarčių rengimais. Tai žodžiai įmonių pajamos padintos 103 milijonai eurų, tai yra tam tikras kriterijus, rodantis tą patį klimatą prekybos politikos lauke. Pasiekti susitarimą su Japonija, Mercosur, čia Pietų Amerikos prekybos toks faktas, ir skaičiuojama, kad Lietuvos eksportuotojai staupys apie 1,5 milijono eurų muito mokesčių per metus. Suorganizuoti 18 renginių prekybos politikos klausimais, gyvendino 130 renginių ir verslo misijų užsienį diplomatinės atstovybės kartu su partneriais. Taip pat Lietuvai tapus pilnavertę
ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizacijos nare ir atidariusią stovybę, tai vėlgi dar aktyviau įsijungta į darbą, įvairių darbo grupių ir įvairių tikslinių komitetų. Tai vėlgi tas irgi atvėrė didesnės galimybės mums semtis tos patirties, kuri sukaupta toj autoritetingoj organizacijoje. Rytų partnerystės politika. Jis organizuota 18 dvišalių vizitų, susitikimų, ypatingas dėmesys Rusijos agresijai prieš Ukrainą, tai čia visuose lygiuose, įvairiuose renginiuose ir formatuose tas keliama, kaip Krymo aneksijos klausimuose. Vadovų taryboje 19 metais spalio mėnesį pateikta galutinė Lietuvos pozicija, kurioje asociuotėm partneriams siūloma sektorinė integracija. Integracija ir ES vidaus rinka, o ne asociuotėm partneriam selektyvi sektorinė integracija bei judėjimas bevizinio režimo link. Na, su Rusijos pilietinė visuomenė labai intensyviai vyko visada dialogas, tai ir šeštasis Vilniaus Rusijos forumas. Taip pat reikia paminėti, kad priimti 8 Lietuvai palankus tarptautiniai sprendimai ir rekomendacijos susijusios su Astravo atominė elektrinė. Veikla tarptautinėse organizacijose, tai vėlgi mūsų atstovai tokie aukštuose renkamuose organuose, kaip paminėtumėm, jungtinėse tautose komitetuose sėkmingai tęsė darbą profesoriai Leinartai ir Ruškus. Tai čia reikėjo intensyvaus darbo, iš tikrųjų paramos organizavimo tarptautiniu mastu, ne tik New York'e, bet ir visam pasaulyje praktiškai, įvertinant mūsų kuklų diplomatinį tinklą, tai nebuvo paprasta, tačiau rezultatai yra, parama yra ir aišku, sėkmingas darbas šitų asmenų taip pat svarbiausia matyti priežastis, be abejo. Aš čia daug ką praleisiu, nes tikrai taupant laiką gal ties konsulinę pagalbą paminėti noriu, kad buvo surinktos 45 išvažiuojamosios konsulinės misijos, aptarnauti pus 6000 asmenų, atlikta tikrai apie 10000 konsulinių veiksmų ir 71 naujas vizų centras 9 valstybėse atidarytas, tai kaip ir esame prižadėję, tai iš tikrųjų pagerinom darbą su piliečiais, supaprastinom galimybės jiems kreiptis, gauti tas paslaugas, kurias gali suteikti konsulinė tarnyba. Viešoje diplomatijoje be jokios abejonės esam labiausiai išsiskiriantis matyti iš Europos Sąjungos šalių. Na, tai aišku, naudojantis tais renginiais, kurie yra visiems žinomi, tai ir Baltijos kelio 30-metis ir nepriklausomybės atkūrimo 30-metis, Gaono Lietuvos žydų istorijos metų minėjimai, tai 54 stovybėse užsienį įvyko virš 100 kultūrinės diplomatijos renginių, apie 20 jų vyko Lietuvoje. Noriu paminėti tik vieną galbūt skaičių, kad komunikacijos kampanijos vyksta dabar ne tik nacionaliniu lygiu, bet labai glaudžiai dirbant su Latvijos Estais, ypatingai su Lenkais. Ir dabar susiformavus netgi tokia koalicija mūsų strateginių komunikatorių, kurią aktyviai sujungia yra Jungtinė karalystė ir Jungtinės valstijos, kas nepaprastai naudinga. Ir apskritai turiu paminėti tokį skaičių, kad ypač kalbant apie Molotovo-Ribentropo pakto pasirašymo 80-asias metinės socialiniuose tinkluose mūsų produkcija pasiekė beveik 2 milijonus piliečių. Tai yra įspūdingi skaičiai ir tikrai jais galim didžiuotis. Tai nuosekliai vykdoma kampanija nukreipta prieš dezinformacijos sklaidą, prieš propagandą. Tai vėlgi vertinant palyginus kuklius žmogiškuosius išteklius, skaičiai yra geri ir kokybė, kas svarbiausia, gera. Na, o su diplomatinio tinklo plėtra, tai čia puikiai žinom, tik labai trumpai paminėsiu, kad Liepos mėnesį sėkmingai darbą pradėjo atstovybę Jungtinėse Arabų Emiratuose. Ir tikimės, kad visam regione Persų įlankos bus suaktyvinta ir ekonominė veikla, ir mūsų politiniai santykiai, kas yra nepaprastai svarbu. Kaip žinia, komitetas rugsėjo mėnesį praeitų metų pritarė diplomatinės atstovybės Australijoje steigimui, tai dėl įvairių dabar tokių objektyvių priežasčių tas praktiškai šiek tiek stringa, bet vis tik tai šių metų vasarą planuojame tą atidarymą įvykdyti. Tai tiek. Dėkuoju, ministre. Kolegos, ar yra norinčių paklausti? Aš matau iš užsirašysiu pasisakyti tik Žygis. Tai gal pirmiau klausimai, po to pasisakymai, Žygi, ar jūs ir klausti norėtumėte? Mikrofoną įjunkit. Aš 9.30 tiesiog turėsiu trumpam pasitraukti. Taip, prašom Žygi. Kartu, tai, na, iš tikrųjų daug viešumo
daug vizitų, daug matomumo, tačiau jau kalbėt apie rezultatus, nes aš ilgai skaičiau tą ataskaitą, ten iš tikrųjų daug tokių faktinių judėjimų padaryta, tačiau rezultatai mane šiek tiek nuvilia ir aš nematau to, ką ministras pats sakė, aš atsimenu prieš naujuosius, jis pasakė, kad didžiausias nepasisekimas praeitais metais buvo Astravas. Aš visiškai nematau šito pripažinimo ataskaitoj, nes, na, būkim biedni, bet teisingi, branduolinis kuras atvežamas, reaktorius paleidžiamas, o tai, ko mes prašėme ministro dar lapkričio 15 dieną konsoliduoti visą Europos Sąjungą dėl nepirkimo, nekalbant apie Latvius, kur iki šiol nepavyko to pasiekti, visa Europos Sąjunga mus turėtų palaikyti, nekalbant apie JAV, kuri pradeda jau naftą teikti ir tai niekaip nesusiję su mūsų Astravu, tai aš čia dedu riebų minusą, antrą riebų minusą, aš kalbu apie rezultatus, yra rytų partnerystė, mes tik ką kalbėjomės pirmadienį, na, tokių žemumų niekada nebuvo Europos Sąjunga pasiekus, aš tiesiog neatsimenu, kad mes tokius tekstus gamintume ir tiesą pasakius, tie tekstai net mandato iš mūsų negavo, aš iki šiol stebiuosi, kai buvo galima tokį tekstą patvirtinti neatsiklausus Urko ir Erko, žinome, kad išvadų gal net nebus viršūnių lygi, tai reiškia, jie bus minusas įtikinėjant vakariečius paremti mūsų rytų politikos ambicijas. Na, o trečias, kas man nepatinka ir asmeniškai, ir aš nesutinku su ta linija, kad buvo pradėtas santykių atšildymas su Baltarusija, visiškai pamirštant mūsų esminį skaudulį, tą patį Astravą. Ministras labai gražiai kalbėjo, kaip jis kovojo prie sankcijų išlaikymą dėl Ukrainos, tačiau Seimas ragina ministrą kelti sankcijų klausimą ir Astravo statytojams, prekiautojams tos elektros, tos diskusijos net nepradėtos. Nekalbant apie apskritai Europos Sąjungos poziciją, tai atrodo, kad dabar rytų partnerystės susitikime, jeigu aš gerai suprantu, jeigu dar pasitvirtins gandai, kad rytų partnerystės prioritetai bus su Baltarusija patvirtinti, nepaisant visos nesėkmės mūsų dėl Astravo, tai faktiškai yra mūsų interesų vos neišdavystė. Tai aš asmeniškai tikrai negaliu pritarti tokiai ataskaitai, kur yra taip sakant, PR aprašymas, bet jisai neparodo, kad mes faktiškai pasiekėm nesėkmę daugybėje dalykų mūsų rytų politikoj ir taip pat ypač išiškinant Astravą. Dėkuoju, Žygi, prašom, Audronius taip pat norėjo. Ar norėjot sureaguoti ministerį, ar gal po to, pabaigoj? Kaip tai pasakyti, prašom, tai atrodo, tai klausimas, tai čia pareiškimas, tai tik man, jeigu paaiškinsi, tai aš taip ir sureaguosiu tada. Tai čia, nu, suprantat, mes jau pardavinėjom elektros energiją, kuri dar negaminama, bet tai nesvarbu, tai kiekvienas turim savo nuomonę. Prašom, Audroniu. Tai ačiū, tai didelė dalim, ką sakė Žygimantas, sutinku. Ir tai, kad piliečiai labai vertina Europos Sąjungą mūsų, tai čia, aš manau, ne užsienio reikalų ministerijos pagrindinis prioritetas turėtų tapti, nes neapklausos lemia mūsų užsienio politikos sėkmingumą. Na, pradėsiu nuo istorijos politikos, aš manau, kad tai yra visiška kompromitacija ir jokia rezoliucija, jokie bendri dalykai su Lenkija to neatstos, turiu minti praėjusiais metais ministro viešai sakomus ir Kremliaus propagandos viešai palaikytus nepamatuotus teiginius apie mūsų rezistenciją, apie kai kuriuos iš jų didvyrius. Ir dabar, man atrodo, jau keturi teismai, daug aukščiausiojo teismo sprendimai ir du ir vyriausio administracinio teismo sprendimai, kurie tą patį tvirtino. Tai čia ministras veikdamas kaip politikas ir ministras kartu su merų Šimašim, aš manau, Lietuvai, na, atnešė nemažą tarptautinę žalą tarp jų ir mūsų sąjungininkų tarpe. Tai čia toks dalykas, tai dėl šito čia jokia po to tik ta rezoliucija Seime, kur aš manau, to žalos neatstos. Dėl rytų kaiminystės, tai iš tikrųjų politika yra ant žlugimo ribos. Tačiau, atvirai pasakyti, aš negalima kaltinti ir sakyti, kad viena Lietuva neišgelbsti šitos politikos. Aišku, tai yra tendencijos. Bet
tai, kad nepavyksta sukurti, tegul ir nedidelio alijanso, su ta pačia Lenkija. Nes aš atsimenu, ką sakė ministras. Ministras sakė, kad Lenkai tyli. Kai tik pakalbam, priem paprašom, gal kažkur ir kažką pasako. Tai išeitų netgi su Lenkais, mums neišėjo rasti, suinteresuoti nepavyko mūsų diplomatiniai tarnybai Lenkijos rytų politikų klausimų. Tai čia toks dalykas yra, aš manau, na, o diplomatinės tarnybos birėjimas, fragmentacija ir finansavimas, kuris daro mūsų, kaip pasekmė tikriausiai ir to mūsų prieš tai išvardintų trūkumų ir pralaimėjimų, tai ir yra tai tikriausiai, kad per teilę metų šita politinė vadovybė nepavyko jai su, sakyčiau taip, įtikinti vyriausybių ir buvusios ir dabartinės, kad užsienio reikalų ministerija, diplomatinė tarnyba yra, na, pamatinis tos valstybės dalykas. Tai dėl to aš tikrai irgi negaliu pritarti vyriausybės ataskaitai. Tai tiek gal. Dėkuoju, Audroniu. Ar dar yra norinčių pasisakyti? Prašome, Gidijau. Tai, įsijungiu mikrofoną. Tai, žiūrėkit, mano klausimas yra toksai, Linai, daugiau geopolitinis, nu, kaip visada, reiškia. Tai klausimas būtų tiesiai šviesiai. Ar mes manom, kad tas, kas šiandien vyksta Europos Sąjungoje, tas, kas vyksta Europoje, santykiai, sakysim, rytų kaiminystėje, ar tai yra, na, sėkmingo projekto, sakysime, eiga ir mes galim pasakyti, kad mums nuo to yra gerai, ar vis dėlto mes konstatuojam, kad mums yra blogai, nu, ar blogai, ar šiaip savo. Ir tada kitas klausimas būtų, o tai kaip turėtų būti, kas turėtų atsitikti, kad mums būtų gerai. Tai jeigu aš žinau, sakysim, aš žinau asmeniškai, kad gerai būtų, kad tos rytų partnerystės šalis būtų ne rytų partnerystės, bet jau būtų kandidatai ir integruotos ir taip toliau. Tai dabar, ar mes ką nors sugebam padaryti, kad mums būtų gerai, ar mes tiesiog, na, konstatuojam, kad dėja taip yra, čia prancūzai blogi, vokiečiai ten tokie, anokie, lenkai trečiokie ir nieko čia mes negalim padaryti. Ar mes tiesiog konstatuojam, kad esam silpni ir nieko negalim ir stebim, ar vis dėlto, jeigu mes norim kažką padaryti, norim, tai tada bandom kažką tai padaryti. Nes man čia gal aš išeisiu truputį iš užsienio reikalų komiteto ribų, bet sakysim, aš jau su 20 metų Europos reikalų komitete. Tai prie 20 metų mes Europos reikalų komitete labai gerai žinojom, kad mes ateisim į Europos Sąjungą, mes galim ją pakeisti, mes turim kažkokių tai gražių vizijų. Šiandien, kai pasėdžiu Europos reikalų komitete, aš tik girdžiu taip, ar mums nesumažins pinigų, jeigu sumažins, kaip čia mums iškovot, kad nesumažinto, jokių vizijų mes neturim. Tai dabar su užsienio politika lygiai tas pat, ar mes turim kokių nors gražių vizijų, ar mes tiesiog, na, konstatuojam, kad gyvenimas klostosi taip, mes tame gyvenime šiaip ne taip išsisukam, sakyčiau, santykinai gerai ir turėtume jausis laimingi. Tai klausimas buvo, Linai, ar mes jaučiamės laimingi dabartiniam pasaulyje, ar vis dėlto ne. Tai dėkuoju, Gidijau. Aušrinė, norėtumėt kalbėti? Ne, Aušrinė nenori kalbėti. Tai prašom ministrę sureaguoti į pasisakymus. Aš tengiuosi. Pirmiausia, vienas techninis pastebėjimas ir prašymas, čia gal ir Audronių šiuo atveju, kad manęs necituotumėt iš uždarų posėdžių netiksliai. Aš Lenkijos nekritikavau, taip sudėtinga kartais dirbti, bet mes bendrai pasiekėm tos rezultatus. Kai posėdis viešas, tai atsakingai kalbėkim. Dabar dėl laimingi ar nelaimingi, tai jau čia visi dabar nelaimingi, kadangi virusas ir mes matom, dirbam visiškai neįprastų būdų ir ritmų ir tai čia vien to viskas pasakyta. O vizijas labai aiškiai turim, nepaisant to, kiek turim čia tų resursų ir kiek jūs ir mes visi kartu skirsim lėšų, aišku, nepakankamai tai mūsų tarnybai, bet mes tikrai neverkiam kiekvieną dieną. O su turimais resursais darom maksimaliai kas įmanoma ir aš manau, kad gana sėkmingai tą darom, nepaisant to, kad kai kur rezultatai nėra teigiami, kaip Astravas. Be abejo, tai nėra sėkmė, kad pastatytas reaktorius. Bet sakyti, kad mes kažką blogai darėm ar nepakankamai, tai būtų švelniai tariant visiškai neteisybė, nes darėm maksimaliai viską, kas įmanoma. Esu to tikrai įsitikinęs ir visa diplomatinė tarnyba, tampliai dirbdami su energetikos ministerija ir vadovų lygių ir ministrų lygių.
Na, taip, kad čia irgi tuo viskas arba daug kas pasakyta. Tai noriu tą pabrėžti. Dabar, jeigu kalbėti apie... Na, vėlgi, čia skiriasi mūsų nuomonės. Tai čia aš nenustebęs, kad jūs nepritarėt ir jūs manot, kad čia blogai viskas. Gerbiu tą nuomonę. Aš manau, priešingai, nesam čia išpuikę ir manantys, kad esam idealus, bet aš manau, kad mes tikrai maksimaliai daug padarėm. Aš jau nesikartosiu, bet, pavyzdžiui, strateginės komunikacijos ir tikrai esam lyderiai Europos Sąjungoje. Rytų partnerystės klausimais, aišku, bendra tendencija, bet mes, manau, net mažuma pasiekėm tam tikrų rezultatų, apie kuriuos dabar dar negaliu skelbti, bet vis tiek juda tie reikalai. Ir galbūt braškant, bet vis tiek darom tai, kas įmanoma, nepaisant tų bendrų tendencijų. O bendra tendencija yra tokia, kad rytų partnerystė tikrai vis užmirštama, pastumėme į šoną, mūsų rūpestis tame yra ir čia reikia kurti tikrai koalicijas. Taip kad, na, kaip sakyti, pasižiūrėkim, ką mums pavyko pasiekti ir matysim, kad pavyko pasiekti žymiai daugiau, negu buvo galima teoriškai. Tai aš manau, kad tai yra tikrai, jeigu ne rezultatas, tai bent jau pagirtinas veiksmas, kurį aš noriu paminėti su tam tikrų tokių ir pasididžiavimų ir padėka savo diplomatams, kurie šitą darbą dirba ir kurių tikrai nėra per daug. Na, minėjo dronis istoriniai, tai vėlgi skiriasi mūsų nuomonės. Aš jau nenoriu kartotis, aš esu įstiknęs, kad paties samprotavimai apie istorinį teisingumą būtent naudingi Kremliui, aš esu to įsitikinęs. Ir tą, ką mes darom tikrai nuosekliai ir gindami mūsų istorinę tiesą, partizalinę kovą, išlaisvinimo kovą, bet visos medžiagos, video paskleistos po visą pasaulį, jos duoda rezultatų. Tačiau vėlgi, kai mes heroizuojam kai kurios asmenys, kurie prisilietė prie holokausto, aš nesakau, kad tiesiogiai dalyvavo arba netiesiogiai, ir aš jau nenoriu čia kartotis, mes tuo tikrai gadinam bendrą vaizdą ir tuo neužsidirbsime tikrai nei pagarbos, nei supratimo iš savo sąjungininkų. Tai irgi tą noriu aiškiai pasakyti. Jeigu kalbėsim apie Jungtinės valstijas, pavyzdžiui, arba kad ir dabar Gaono metai, kai kurie labai neatsakingi veiksmai ir tokie kaip, pavyzdžiui, man tai gėda, kad Ukmergėje stovi akmuo, kur vėlgi atminimo akmuo, kuris pagerbiant Krištaponį, kuris pats šaudė žydus, tai yra visiškai nepriimtina ir to neturi būti Lietuvoje. Esu to įsitikinęs. Tie, kas mano kitaip, aš manau, kad jie tikrai prisideda ne prie Lietuvos interesų ir čia galėsim ir toliau ginčyti sėkmingai, bet čia jau ką padarysi. Tai dabar daugiau komentuoti nelabai turiu ką, sakau dar kartą, supraskite teisingai, čia jeigu aš miniu sociologinius tyrimus, tai tikrai nemanau, kad jie yra rodiklis. Rodiklis yra Lietuvos interesų atstovavimas, gynimas, apgynimas, va tai yra rodiklis ir ten, kur pavyksta, tą darome. Tačiau vieną iš aspektų turim paminėti sociologinius tyrimus, nes jie irgi tam tikrą horizontalų vertinimą duoda, tikrai nelemianti ir ne patį pagrindinį, ką turėtume orientuotis, nes svarbu, ką padarėm kokį darbą, o ne kaip se atrodo tas darbas, tai čia yra svarbiau. Na, bet vėlgi, sakau, gerbiu visas nuomonės, kurios yra, nes tam jos ir yra nuomonės, tam yra parlamentas, kad skirtingai visi kalbėtų ir turėtų savo galbūt kažkokią poziciją. Na, mes jie irgi turim ir aš manau, kad tam tikrą darbą su tais skirtais resursais, kurie tikrai nėra pernelyg dideli, atlikome ir todėl, na, teikiu jums šitą ataskaitą. Tai tiek. Dėkuoju, ministre. Ar yra norinčių dar pasisakyti? Tai yra, aš norėčiau replikuoti. Jo, tai tikrai irgi nesiginčysiu dėl požiūrio, bet tik tai, ministrė, na, noriu priminti, ir aš manau, kad komiteto pirmininkui čia labai svarbu, kaip teisininkui ir būsiam teisingumo ministrui. Jeigu aukščiausio teismo sprendimai yra reabilituoja vieną iš mūsų rezistencijos didvyrių pilną apimtim, po to išvada dėl jo genocido centro patvirtina vyriausiasis administracinis teismas, na, tai koks be būtų politikas, kaip kam patiktų ar nepatiktų, bet tai yra teismo sprendimai, kurie įsiteisė įgauna įstatymo galę, tai ministrė. Tai šiuo atveju jūs turit pasakyti, kad gerbiu teismo sprendimus ir jeigu teismai tai pasakė, taip ir yra. O apie kitus ten atvejus, kuriuos minėjo, tai aš ne apie tai kalbu. Aš kalbu apie mūsų vieno iš aukščiausių pareigūnų, užsienio reikalų ministro pagarbą teismų sprendimams. Va apie ką kalbu. O dabar... Ir dabar dar vieną pastabėlę. Štai jūs sakot, mes su tokiais resursais pasiekėm taip, ką galėjo. Taip. Taigi apie tai ir eina kalba, ministrė. 8 metai jūsų atsakomybės buvo. Ir visą laiką ministerija gyveno jau pakilimo ekonominio laikais ant bado dietos, tos pačios, kas buvo per krizę. Tai, ministrė, tai jūsų atsakomybė, jūs įsivaizduokit,
jeigu diplomatinė tarnyba būtų buvusi finansuojama pakankamai, tai aš tikrai nenoriu sakyti, kas būtų, jeigu būtų, bet aš manau, kad šiandien jūs kalbėtumėt visai apie kitokius pasiekimus ir rezultatus. Negalima. Negalima pasiekti politiko rezultatų be pinigų, o vien tik entuziazmų. Žinot, tai man primena tam tikrą, va toks buvo, tikriausiai atsiminsit jūs, Pavlas Korčiaginas. Toks buvo toks sovietinis herojus, kur dirbo, plėšėsi ten ir taip toliau, reiškia, neturėdami jokių resursų ir dar vėl nežino, ką darė. Tai čia toks komjaunuoliškas entuziazmas. Bet šiais laikais reikalinga, kad diplomatinė tarnyba funkcionuotų aprūpint. Kaip ir dera jai. Štai kur yra klausimas. Čia nieko asmeniško nėra, bet tie skaičiai, nu jie finansavimas, tai jis liūdina. Tai gal pirmiausia, kadangi mane kreipitės kaip į buvusį teisingumo ministrą ir kaip į pirmininką komiteto, aš noriu pasakyti, kad ministras ir šiandien pasisakyme gerbė teismų sprendimus ir nekaltino jūsų minimo asmens dalyvavimu holokauste. Jis kalbėjo apie tai, kokios yra reakcijos dėl žmonių, kurie vienai par kitaip dėl savo laikų žimtų pareigų prisilietė prie tų baisių nusikaltimų Lietuvoje ir kokia reakcija mūsų partnerių. Tai man atrodo, jūsų pozicijos, jeigu jos nebūtų aštrinamos, jos visiškai artimos. Ministre, norėtume dar kažką pasakyti? Labai trumpai pritariu Audroniui ir visiems kitiem dėl finansavimo ir to resursų. Ir čia tikrai na, bendras rūpestis, tą, ką galim, tą pasiekėm. Matot, nėra taip paprasta, kai svarstom biudžetą, ačiū komitetui iš paramą, bet po to jinai išblėsta, kol patenka iki plenarinio posėdžio. Tai čia, nu, kaip sakyt, galiu čia aš labiausiai prisiimti tų kalčių, bet nu, supraskite irgi, ne mano vieno rankose visa tai yra. Ir aš irgi tebe manau, kad diplomatinė tarnyba yra irgi priešakinė tarnyba, kalbant apie šalies saugumą. Tai nu, ne kariuomenė, ne ginkluotosios pajėgos, bet tai nemažiau pagarbos nusipelniusi institucija ir nemažiau svarbos turinti. Tebe manau, todėl čia reikia tikrai partijų susitarimo, kažkokio tai konsolidavimo, matyti ne prieš rinkimus, o po rinkimų geriausia tokius dalykus daryti ir kažkaip bendrai sutarti dėl to, kad kokybiškai iš esmės būtų pakeltas lygis. Vis tiek tebe manau, kad su tais resursais mes pasiekėm ne taip blogų tokių rezultatų ta prasme. Aišku, mes nesugebėsim konsoliduoti visos Europos Sąjungos. Nu, supraskim, mes tikrai turėkim ir, arba nukreipti jungtinių valstybių politiką kažkokia tai kryptimi, kur irgi ne visada pavyksta, bet kartais net ir pavyksta prisidėti prie to. Tai būkim irgi na, kuklus, bet ta prasme ir sąžiningi, tai čia nereikalaukim ir iš savęs daugiau, kas yra neįmanoma. O dėl teismo, tai tiek pasakysiu, jeigu Audroniu pasikreiptum į ekspertus, pasakytų, kad teismas nesprendė reabilitacijos klausimą. Teismas tiesiog atsakė į užklausimą ir pabrėžė, kad negali pakeisti centro. Sprendžiant tą, kad centras nusprendė, tai čia jų kompetencija tiesiog teismas to neužsiėmė. Tai todėl būkim tikslus interpretuodami. Čia ne apie reabilitaciją kalba, čia tiesiog kalba apie reakciją į tą paklausimą, kuris buvo pateiktas. O aišku, visus teismų sprendimus gerbėm, o pozicijas išsakėm, tai nenoriu čia dabar kartotis. Tai dėkuoju, ministrė, grįžtam prie vyriausybės ataskaitos. Mums reikėtų priimti sprendimą, ar galim pritarti bendrų sutarimų vyriausybės ataskaitai. Ar yra norinčių balsuoti prieš? Yra, yra. Yra prieš ar susilaiko tau, Audroniau? Prieš. Tai pozicija, ta, ko jūs mane laiko. Vienam balsavus prieš, kitiems balsavus už, keturiems. O laukite, o pirmininkė, o tai kas yra posėdė? Aš dabar nematau. Žygis išėjo iš posėdžio. Jūs galit įsijungti. Ai, matau, palaukite. Na, taip, Žygis paliko posėdį, už tai jis balsavime nedalyvauja. Šiaip nuomonė jo buvo iški, bet mes negalim jos skaityti. O Aušrinė pritarė. Jūs taip pat pritarė? Ir mes su... Jums leidės ataskaitai pritariu. Tik tai protokolai noriu pasakyti, kad ne Korčiaginas be resursų plėšėsi, bet Stachanovas. Tai čia tik tai tiek. O šiaip tai pritariu. Tai žinot, ne visi taip giliai žino sovietinę literatūrą. Čia matos tam tikrų trūkumų. Audroniau žiniuose, matyt, jaunystėj mažai skaitė, bet ką darysi? Tai dėkuoju, ministrė, perinam prie antro klausimo. Ataskaitos pristatymo po gegužės 15 dienos užsienio reikalų ministrų video konferencijos. Jūs pristatysit ar viceministras? Jeigu galima. Ar galima? Tai prašom.
Aš dar galiu. Tai taip, trumpai, iš tikrųjų, nuotoliniu būdu vyko, bet vis tiek noriu pabrėžti ir išskirti tą tokį, reiškia, momentą, kad mes čia tuo metu kaip tik pasirašėm memorandumą dėl sienų atidarymo ir nustatėm visas tas būdus, kaip bendraus mūsų žinybos tą dieną ir todėl tą dieną vyko posėdis, tai mes trysia buvom kartu. Tai buvo tokia aiški žinia ir mūsų kolegom Europos Sąjungoje. Pirmas toksai bliksnis, sakykime, toks optimizmo ir vilties. Taip, tas buvo labai pastebėta ir labai aukštai įvertinta. Tai čia nesusijęs su darbotvarkė. O darbotvarkė buvo artimų rytų taikos procesas, pandemijos poveikis, pietų kaiminystė, artimiai rytai. Tai, na, vėlgi, Lietuva proga buvo kuluaruose susitarti ir aš visų trijų Baltijos šalių vardu tokį pareiškimą padariau. Aišku, prieš tai pasisakiau pietų kaiminystės klausimų ir taip pat ir Vakarų Balkanų samitas nesineivyko, bet aš pabrėžiau, kad rytų partnerystė, čia kaip tik tęsiant mūsų praeito klausimo diskusiją, trijų Baltijos šalių vardų susakiau labai aiškiai, kad turi būti lygiai tokie patys standartai, toks pats formatas, turi būti pareiškimas, viršūnių susitikimas ir tai labai ne tik tai Lietuvos pozicija, bet trijų Baltijos šalių ir vėliau dar iš viso devynios šalės pasisakė pagal panašias gairias. Čia pridursiu tą pačią progą, prisidėjo prezidento pokalbiai su šiaurės šalių lyderiais ir Baltijos šalių, tai čia ta prasme daugiau tokio spaudimo yra ir aukštasis atstovas Borelis prižadėjo šitą visą nuomonę perduoti vadovų tarybos pirmininkui Mišeliui. Na ir sprendimas laukiam, koks jis įvyks, bet kaip sakau, kad ir mažuma, bet mes vis tiek darom maksimaliai, kas įmanoma, pabrėždami svarbą tos rytų partnerystės, kuri išgyvena mūsų įsitikinimu ir teisingai čia pritariu prieš tai klausime buvusioje diskusijoje tokius nepačius lengviausius laikus. Tai va šitą norėčiau išskirti einamuose reikaluose. Dabar buvo priimtas sutartas pareiškimas dėl padėties Viduržemio jūros regione. Mes, pabrėšiu, visada konstruktyviai tikrai dirbame su Turkija ir stengiamės įsiklausyti, tačiau šiuo atveju be abejo mes pritarėm bendrai pozicijai dėl grėžimo darbų, iš tikrųjų pažeidimų, suvereniteto, teritorinio, sakysim, vientisumo kaimyninių šalių ir tas pareiškimas būtent tai atspindi tokią bendrą poziciją, kiek tai yra įmanoma. Tačiau tebe manome, ir tai, ką pabrėžiame, kad turime išlaikyti dialogą su Turkija, suprantant tos šalies geopolitinę svarbą, suprantant jos svarbą taip pat dirbant pabėgėlių klausimais, kurie turi apie 4 milijonus savo teritorijai priglaudę pabėgėlių ir strateginę reikšmę NATO kontekste. Tai vat nepaisant visų šitų ypatumų ir tokios politikos, kuri nesulaukia pritarimo Europos Sąjungos, privalome tęsti dialogą su šitą valstybę. Tai mūsų nacionalinė pozicija, tai ką pridurėm, to pareiškime per nelyg nėra pabrėžta. Artimų rytų taikos procese vyriausias įgaliotinis užsienio politikai pabrėžė grėsmę aneksijai Vakarų krante, kadangi šita grėsmė kaip niekada anksčiau yra didelė, nes naujoji vyriausybė Izraelė kaip tik apie tai pabrėžė, kad būtent žada tą daryti. Na, tikėtis deeskalacijos iš Jungtinės valstijos sudėtinga, nes kaip ir toks tylomis yra pritarimas šitam veiksmui, tačiau visų įsitikinimų Europos Sąjungoje tai būtų asmeninis tarptautinės teisės pažeidimas, pažeistų dviejų valstybių sprendimo klausimą ir būdą įmanoma, taip kad reikalingas greitas kolektyvinis įsitraukimas. Na, tačiau privalome, ir aš bent jau kalbėdamas tą pabrėžiame, išlaikyti komunikacijos kanalus su Izraeliu. Priminsiu, kad Lietuva buvo ta valstybė, kuri būtent tą ir padarė, pakviesdama premjerą Izraelio į Briuselį po labai didelio laiko pertraukos, taip kad mes tą darome ne tik patys, bet ir kitus raginam, kalbėtis ne tik tai apie Izraelį, bet ir su Izraeliu, kas ne visada pavyksta, tai šitas yra atspindėta ir tokiam projektą pareiškimo, tačiau jis nebuvo priimtas, nes nebuvo sutarimo tarp valstybių narių. Tačiau komentarai buvo pagal tas gairias, apie kurias aš čia kalbu, dėl tarptautinės teisės pažeidimų ir raginimo nesiimti vienpusiškų, vienašališkų veiksmų, kas dar labiau komplikuoja ten esamą situaciją. Tai labiausiai galbūt netidėliotinių tokių veiksmų ragino imtis Liuksemburgas, Olandija, Švedija, Airija, Belgija, kiek santūriau kalbėjo kurios kitos šalis. Na, gal čia, kadangi dabar taip detaliai gal aš nevardinsiu, aš tikiuosi, kad raštučiai jūs visą tai galbūt ir gavote.
Ir dabar dėl pandemijos poveikio rytų kaimynystės ir artimų rytų šalyse, tai komisija detaliai pristatė teikiamą finansinę paramą regiono šalims, išskyrė blogėjančią situaciją Jemene, Sirijoje, Libijoje ir Irake, akcentavo paramą Team Europe ir kitai ES teikiamai pagalbai. Čia beje pridursiu, kad Lietuva taip pat dalyvauja ir mes suteikėm pagalbą Palestinai, tam tikrą prasme ir finansiškai prisidėjom prie kai kurių fondų, taip kad šitas irgi yra pabrėžta. Na, akcentuota buvo trečių šalių kenkėjiška veikla, ypač skleidžiant netikras naujienas ir čia mes apie tai jau kalbėjom ne kartą, dar kartą akcentavom kalbėdami šito posėdžio metu. Na, mes remiam ES, kaip sakiau, institucijų veiksmus ir ypatingai, sakysim, jeigu kalbant apie papelistinius pabėgėlius ir pagalbą tiem pabėgėliams jau minėjau, tačiau veiksmai taip pat regionai, ypatingai Rusijos veiksmai, Libijoje, Wagnerio grupė rodo tą suaktyvėjimą, realizuojant savo geopolitinius tikslus, kurie vargu ar dera su tom pastangom, apie kurias mes kalbam, kurti stabilumą tame regione. Tai apie tai taip pat buvo diskutuojama. Kaip ir visi šitie kiti posėdžiai, tai buvo tokio neformalaus pobūdžio, tačiau tie klausimai, mano paminėti, buvo atspindėti pagal tai, ką čia dabar maždaug pamėginau perteikti. Jeigu būtų klausimų dar papildomų, tai... Tai dėkoju, ministrė, pirmas klausė Gidijus, po to Audronius. Ministrė, mano klausimas tai truputį nuo to, ką jūs sakėt savo pirmam sakinį dėl tų Baltijos šalių, tų saugumo tokio burbulo, kaip jie sako, atidarė sienas ir šitą aš iš tikrųjų irgi pastebėjau, pasaulio žiniasklaidoje buvo praėję kaip labai toksai teigiamas reiškinys. Kokie yra šansai, kad čia, kaip buvo minėta, prisijungs prie to burbulo galbūt Lenkija, Suomija ir mes tapsim kažkokią tai naują saugumo brūkšnelį Šengeno zoną? Na, taip, iš tikrųjų toks mini Šengenas susikūrė ir pirma tokia kregždė Europos Sąjungoje, dabar jau po truputėlį dalinai atsidaro sienas vokiečiai su Liuksemburgu ir kitur, po truputėlį tas plečiasi. Tai ką mes sutarėm su Latvijos Estais, kad dabar nuo šiol mes labai kruopščiai derinsim savo požiūrį į tą sienų režimo palengvinimus. Tai pažiūrėsim pirmiausia, kaip veikia ta situacija mums čia apsijungus. Per savaitgalį apie 12 tūkstančių mūsų tautiečių vyko į Latviją, ko gero gal ne Estė, bet bent jau į Latviją, apie 6 tūkstančiai iš Latvijos važiavo į Lietuvą. Tai tas judėjimas buvo labai intensyvus, tai matytis padidėjęs bus, tai mums reiks įvertinti, kaip tas atsispindė epidemiologiniai situacijai, priimant kitus sprendimus. Bet be abejo, tokie natūralūs kandidatai būtų Suomija ir Lenkija. Tai Suomija tą dialogą vykdo su Estais, mes daugiau gal su Lenkais ir tikėtina, kad artimiausiu metu galbūt čia bus kažkok tai postumiu. Tačiau jeigu Suomijoje gana toks liberalesnis požiūris ir ten galbūt greičiau galima būtų rasti tą sprendimą, taip pat ir skaitant ir skrydžio atnaujinimą, jeigu bus tokia galimybė. Talinas su Helsinkiu ir dabar jau turi tą skrydžių susisiekimus, nes epidemiologinė situacija Suomijoje taip pat yra gana palanki. Tai Lenkijoje, kiek žinia, taip iki birželio vidurio, ko gero, vargu ar bus kokių tai didesnių pokyčių. Tai šiai minutei, kiek aš žinau, vargu ar liotas atnaujins skrydžius iki to laiko, vargu ar kažkas pasikeis sienų režime. Taip kad čia dabar irgi nenorim forsuoti, nenorim skubinti, bet be abejo natūralus toks prisijungimas būtų ir ypatingai būtų vertinga, kai jau karantino situacija sušvelnės, kad galėtumėm naudotis tranzitu, nes kaip žinia, dabar šito negalime daryti ir nepaisant to mūsų kelionių burbulo, kuris sukurtas, mūsų tiek tautiečiai, tiek ir latvijos, tai nelabai gali vykti per Lenkiją į platesnę Europą ir tai yra irgi tam tikras trygdis. Taip kad aš jau galiu pasakyti, kad tą darom atsakingai, lietai, kruopščiai. Ir šiuo atveju noriu pabrėžti, derindami su Latvijos ir Estais ir kiekvieną žingsnį dabar derinsim. Taip kad dabar laike labai, labai sunku man būtų atsakyti. O taip, kaip sakyti, visos pasaulio agentūros, ir aš turėjau progą su CNN kalbėti apie tai, ir buvo čia ir BBC, ir Reuters, ir visos pasaulio agentūros pabrėžė būtent teigiamą prasme tą mūsų patirtį. Tai džiugu, kad šiuo atveju daug kas kalbėjo apie Baltijos šalis, apie tai, ką mes čia padarėm. Nu ir matyt pelnytai, nes iš tikrųjų tą sprendimą priėmėm labai atsakingai ir kaip manau, laiku. Prašom, Audroniau, jūs norėjot klausti. Taip, ačiū. Norėčiau paklausti ministro, o kadangi
teko girdėti čia kažkur žiniasklaidoje apie italų, reiškia, tokią nelabai teigiamą reakciją, pačios komisijos bandymus, kad sienų atidarimas, atverimas būtų kažkaip koordinuotas. Na, man tai keistai atrodo, kaip ten galima visą tą koordinuoti, bet vis tik tai, kokia čia buvo reakcija būtent ir kai kurių kitų valstybių, kurios galbūt to negali padaryti. Ir kitas klausimas gal šiek tiek nesusijęs, bet vis tiek labai yra svarbus. Tai yra apie tą dabar, kur Vokietija pasiūlė su Prancūzija tą pusės, reiškia, milijardo tą fondą atsigavimo. Bet jie pasiūlė, aš kaip suprantu, finansinės perspektyvos rėmose. Lyg ir Europos parlamentas kategoriškai prieš tai. Tai va čia įdomu, kaip čia yra, iš kur tie pinigai eis ir kokios jie bus rėmose. Ar finansinės perspektyvos, ar jie bus iš kažkur kitur pasiskolinti, rasti. Ačiū. Jeigu galima šitą paskutinį klausimą, kad čia dabar neburčiau, tai pasitikslinsiu, nes aš ir pats gerai nežinau tų detalių. Taip irgi girdėjau, yra toks fondas, kaip ten tiksliai yra, nežinau. Mes tai, ką reikalaujam, kad tai būtų vienodai, būtų prieita visom šalim, kad nebūtų čia išskirtinumo kažkokio. Bet gal, jeigu galima, aš tada pasitikslinsiu, kad čia nesuklyščiau. O dėl Italijos, tai čia buvo komentarų, nes, na, jie iš tikrųjų, čia dabar nekritikuosim nieko, bet jie irgi priima tam tikrus sprendimus palengvindami karantino sąlygas. Kai ką daro net ir greičiau negu tos šalis, kurios turi palankesnę situaciją. Tai aišku, kaimynės šalis, nu, išsako tam tikrų komentarų tuo klausimu. Tai yra tų įtampėlių, tokių, tas tiesa. Europos Sąjunga mėgina tokias bendras gairias išsakyti. Pavyzdžiui, kas susijęs su išorė, kad mes iki birželio vidurio matyt nepalengvinsim to režimo su išorė nuo Europos Sąjungos ir tokios rekomendacijos yra visom šalim, taip pat ir mum, bet mes taip ir darom. Iš tikrųjų, mes jeigu dabar ką kalbam, tai daugiau kalbam apie Baltijos šalis, Lenkiją, Suomiją arba apskritai šiandieną ir dabar diskutuojam, kaip čia elgtis, tačiau visiškai jokių pokyčių nėra, tarkim, mūsų sienos režime su Kaliningradu arba Baltarusija ir artimiausiu metu nebus to, kadangi matome, kad padėtis yra irgi epidemiologinė gal viena sudėtinga. Tai čia tos gairės jos yra, pastovė jos patenka, kur kas dėl turizmo skatinimo, ekonomikos skatinimo, sienų režimo nustatymo. Bet supraskim, sudėtinga tą daryti, nes šalis vis tiek priėmė pačios nacionalinius sprendimus ir jos, taip kaip sakyti, nelabai nori tos prerogatyvos atsisakyti. Tai čia irgi yra suprantama. Tačiau noriu pabrėžti, kad mes tai neiškrentam iš konteksto čia tų patarimų ir mes bent jau elgiamės iš tikrųjų pagal tai, kaip stengiamės bent jau elgtis pagal tai, kaip ir Europos Sąjunga rekomenduoja. Tai dėkuoju, ministrė. Daugiau norinčių paklausti nematau. Ar galim bendrų sutarimų pritarti ataskaitai? Taip. Pritariam, taip. Tai dėkoju ministrė jums. Tuomet pereinam prie trečio klausimo. Aš pirmininkė atsijungiu. Dėl Estijos Respublikos. Jeigu galima, aš atsijungiu kitą posėdį, tada ačiū labai pirmininkė. Sėkmės jums posėdžiauti, ministrė. Dėl Estijos Respublikos, Latvijos Respublikos, Lietuvos Respublikos vyriausybių susitarimo dėl Baltijos oro erdvės stebėjimo ir kontrolės sistemos organizavimo ratifikavimo. Čia turėtų pateikti viceministras Vytautas Umbrasas, prašom. Prašom, viceministras. Tai, ačiū labai, labas rytas, gerbiami Seimo nariai. Iš tikro, iki šito, iki 20 metų sausio pirmos dienos, kai įsigaliojo pasirašytas susitarimas, tai situacija buvo tokia, kad pas mus Lietuvoje, Karmėlavoje, buvo tas pagrindinis toksai Baltneto, vadinamo Baltijos oro erdvės stebėjimo ir kontrolės sistemos, vadovavimo ir valdymo centras, kuris buvo atsakingas už Baltijos oro erdvės stebėjimą, NATO oro policijos orlaivių valdymą. Dabar pasirašius susitarimą, kuris turi būti ratifikuotas, kadangi turi reiškia, pagal Lietuvos Respublikos įstatymus, jisai yra tarptautinės sutarties statusą turi, tai juo apibrėžiama bus Lietuvos Respublikos, Estijos Respublikos ir Latvijos Respublikos naują organizavimo ir valdymo sistemą šioje srityje, jos pagrindai. Susitarime numatyta, kad naujos struktūros Baltnetas yra sudarytas jau iš trijų nacionalinių vadinamų CRC, Control Reporting Center, veikiančių Estijoje, Latvijoje, Lietuvoje, o vienas iš jų rotacijos principų vykdo NATO oro policijos orlaivių valdymą.
tai pasikeitė tą konfiguraciją, pasikeitė struktūrą. Pagal Lietuvos Respublikos teisės aktus minėjau, kad norint, kad įsigaliotų, turėtų ratifikuoti Seimas. Kažkokiu tai įstatymu gyvendint papildomų biudžeto lėšų nereikės, finansuojama iš kam asignavimu. Teisės departamentas Seimo liktai neturi pastabų, Seimo kanceliarijos. Tai tiek trumpai gal. Tai viceministrė, aš turėčiau klausimą, kaip jūs vertinant, ar tai žingsnis į priekį, ar žingsnis atgal išskaidimas šito centro, kuris buvo Lietuvoje. Tai tuomet mano įsivaizdavimu, bent jau visų koordinavimo, organizavimo klausimais centralizuotas valdymas gal ir yra geriau. Tai koks jūsų požiūris? Mano manimu, kadangi šitas centras ir visi tie centrai yra susiję su NATO oro erdvės valdymo ar kontrolės sistema, vadinama NATINETS, jie yra jos dalimi. Tai ir ten buvo priimti tam tikri sprendimai, neseniai, kur plėtojami nauji pajėgumai, stiprinami jie. Tai čia yra labai geras žingsnis, nes vis dėlto, jeigu būnant tokiam centrui esant vien tik Karmėlavoje, Lietuvoje, nacionalinė prasme mums galbūt ir tam tikra prasme, politinė prasme galbūt tai yra atrodytų tarsi ir pliusas, bet krizės atveju ir panašiai, tai pažeidžiamumas didėja, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kad mūsų plečiasi užduotys ir mes tokie centrai jau jiems užduotis būtų ne tik vadovauti oro policijai, bet ir turbūt pereiti paskui prie vadovavimo tam tikro reikalo esant oro gynybos reikalam išplėsti savo funkcijas. Tai jie, kadangi turi visas galimybės visi vienodai, tai reikalo esant, jeigu vienas toks centras, sakykime, būtų ar pažįstas, ar panašiai įjungia kitas, budėjimas jų irgi sudėliotas, taip jie duoda savo teritorijų bendrą paveikslą, realiu laiku, siunčia į NATO tą bendrąją vadovavimo ir kontrolę sistemą. Taip kad, na, manyčiau, kad tai yra, nėra blogas žingsnis iš tikro. Kas dar norėtų paklausti viceministro? Aš ten buvau užsirašęs. Prašau, tai nieko aš čia labai naujo, aš dabar supratau, viceministras atsakė iš tą klausimą, bet jeigu taip atvirai, tai reiškia militarinių požiūrių mes išlošiam, politiškai šiek tiek pralošiam, bet ar čia nėra tik tai toks, na, sakyčiau, tokio noro būti kitoms valstybėm, na, lygių su lygiais, turiu minti tiem patiems estams su savo amariu, ir taip toliau. Ar čia iš tikrųjų mes išlošėm to militarinį? Jeigu išlošėm, tvarkoj. Na, manyčiau, kad militarinį tikrai išlošėm. Žinoma, jautėm ir buvo ir iš mūsų kaimynų brolių Latvijų ir Estų tų pastangų, kad kaip ir su jūrų stebėjimu, kaip ir su kitais dalykais, visi nacionališkai irgi nori kažkaip tai tą savo turėti tokius pajėgumus. Bet vis dėlto, kaip ir minėjau, va šitų centrų turėjimai leis mum ateity, nenutraukiant oro policijos funkcijų, reiškia organizuoti ir oro gynybos pratybas ir kartu, kaip minėjau, krizės atveju iš tikro būsime mažiau pažeidžiami, okay. Jau labiau, kad tai viena NATO sistema. Okay. Kolegos, galim pritarti šitam projektui? Taip. Bendrų sutarimų? Taip. Dėkuoju visiems. Perinam prie ketvirto klausimo įstatymo Lietuvos Respublikos Danijos karalystės vyriausybių susitarimo dėl įslaptintos informacijos, kuri parengiama ar kuriama keičiamas vykstant kariniam bendradarbiavimui abipusės apsaugos ratifikavimo. Prašom viceministrę pateikti. Tai ačiū labai. Kaip žino, Danijos karalystė yra labai svarbi šalis, svarbi mūsų kaiminė, NATO narė ir su ja mes neturime tokio susitarimo dar dėl slaptintos informacijos abipusės apsaugos. Manom, kad šitas susitarimo ratifikavimas leis dar intensyviau plėtoti Lietuvos ir Danijos karalystės bendradarbiavimą, keičiantis slaptintą karinę informaciją. Susitarimas pasirašytas jau 19 rugsėjo 6 Danijoje. Ir susitarimas reglamentuoja Lietuvos ir Danijos institucijų bendradarbiavimo užtikrinant karinės įslaptintos informacijos, kurią keičiamas arba kurią šalis parengia tarpusavį bendradarbiaudamos apsaugą.
Įdėto čia yra esminės savokos, kurios numato šalių įsipareigojimus ir įslaptintos informacijos apsaugos reikalavimus, įslaptintų sandorių sudarimo sąlygas, vizitų procedūras reikalavimus taikomus perduodant įslaptintą informaciją, galimų įslaptintos informacijos apsaugos režimo pažeidimų nagrinėjimo tvarką, išlaidų susijusių su susitarimo gyvendinimu, pasidalimo principus ir kitus klausimus. Tai yra iš tikro tuos svarbius dalykus, kuriuos intensyviai bendraujant susiduriam kasdienybę ir toks susitarimas padėtų spręsti žymiai greičiau. Kaip ir praėjusio įstatymo atveju, be abejonės pagal teisės aktus būtina ratifikuoti šitą susitarimą, papildomų biudžeto lėšų nereikės. Na ir Teisės departamentas irgi pastabų nepateikęs yra kažkokių. Prašom, kolegos, kokių turit klausimų? Nematau. Tai galim bendrų sutarimų pritarti ir šiam projektui? Pritarta, prieštaraujančių nėra. Dėkoju viceministrui. Ačiū labai. Labai gerą pristatymą, matot, vienbalsiai visi remia. Perinam prie kitų klausimų, kolegos. Pasikeitė valstybės kontrolierius, keičiasi jų veiklos tam tikros mados, kreipėsi į mus, kad pasiūlytume į 21 metų veiklos planą, ką būtų tikslinga, kokius inicijuoti valstybinius auditus. Tai prašom, kas tokių iniciatyvų turit, pateikti mūsų komiteto biurui iki birželio 9 dienos tokius siūlymus su atitinkama pagrįsta papildoma informacija, kodėl tokie auditai jūsų manimu reikalingi. Aš tik noriu paklausti pirmininkę čia dėl šito, jeigu galima. Taip. Tai žinot, kad siūlyti reikia žinot, kodėl siūlai. Šiaip tai ne, bet pavyzdžiui, iš tikrųjų įdomu būtų sužinot, pavyzdžiui, prieš kiek laiko, kada buvo atliekamas urmo auditas. Turiu minti, veiklos ir finansų. Tai jeigu jis tai buvo atliekamas... Tai mes pasidomysime to. Jo, bet jeigu jis buvo atliekamas, sakykime, ten prieš N metų, tai gal tada būtų verta visiems mums įrašyti tokį dalyką. O jeigu jisai, kaip sakant, nesenai atliktas, tai nėra prasmės jokios. Šiaip Audroniau, kiek aš pamenu, kaip neseniai buvęs ministrų, tai kiekvienais metais yra kiekvienos ministerijos atliekama auditas kažkokiu tai kampu ar kažkurioj konkrečioj srityje, tai tuos dalykus dėl užsienio reikalų ministerijos mes sužiūrėsime ir aš paprašysiu Evaldo, kad susisiektumėt su užsienio reikalų ministerija ar su valstybės kontrole ir pažiūrėt per paskutinius 3 metus, kas buvo žiūrėta ir tuomet informuot komiteto narius, nes globaliai visos ministerijos, tai mums turbūt reikėtų truputį konkretizuoti, ką norėtume, kad valstybės kontrolė pasižiūrėtų. Kokiu dar papildomų klausimų turit? Nematau. Tai kolegos, tuomet posėdį baigiame. Kitas posėdis numatytas, jūs gausit apie tai pranešimą, kitą antradienį posėdžio pertraukos metu darysim uždarą posėdį. Tai sėkmės iki pasimatymo. Viso.